Rumūnas Bogdanas mūsų studijoje. Labas, Rumūnai. Sveikas. Ir tas kameras pamoja. Labą. Puikiai. Klausau tavęs įdėmiai. Kaip tau vasara praėjo? Basakoja vasara? Aš rytoj pradedu atostogas. Okay. Čia prieš atostoginis šau. Okay, gerai. Bet mes tai vėl po mėnesio matome, ne? Po mėnesio, taip. Na gerai, klausom įdėmiai. Porą savaičių po atostogausiu. Taip. Turiu teisę, žinau. Aš nebejoju. Parašiau romaną. Atidaviau ir važiuoju atostogų. O tu gali paimti iš leidyklos romaną, kad pataisytum korekcijų, kad vestum mano kokį prototipą? Kad aukštas, plikas džentelmenas, kuris dievo ranka romano pabaigoje išgelbėjo kažką. Bet reikia, kad išgelbėtų. Tu. Aš tau sumokėsiu. Geltonkasė kokia. Pratesime būsiu, gerai? Gerai. Sutariu. Gerai, dabar surimtėkim, taip. Tai apie keliauninką Putiną. Okei. Okay. Nes tai yra žmogus, kuriam 23 metais kovo mėnesį paskelbtas tarptautinis arešto orderis. Tai va, keliauninkas Putinas tik apsilankė garsioje šalyje Mongolijoje. Yra toks anekdotas. Ten, iš kurio proto, yra labiausiai nepriklausoma šalis, tai Mongolija, nes nuo jos niekas nepriklauso. Ja. Tai va, tai Mongolai tai taip ir teisinasi, žinai, kad... Mes 95% naftos produktų gauname iš Rusijos, 20% elektros gauname iš Rusijos. Nu, tai kaip mes galime atsakyti, jeigu jis užsimano pas mus atvažiuoti? Kam jiem nafta? Ritualam kažkokiam? Nu, aš nežinau. Išsitepti ne, ką? Nu, tai vis tiek, nu, ten žiemos šaltos būna. Jo, bet žiemą reikia bėgioti ir pritūkimus daryti. Jie jau nebėgioja. Okay. Jie jau savo atėdinėjo su Čingischanu atsilaksti čia. Toli nubėgo, žiūrėjo. Ja. Va, bet grįžo atgal ir ten priėmė Putiną, kuriam paskelbtas tarptautinis arešto orderis. Mm. Rusijos užsienio reikalų ministerija smarkiai dirbo, neieškojo, kur Putiną iškišus. Nežinai, nu dabar tu caras ir tu niekur negali nuvažiuoti, nu, tai nelygis. Jeigu atsimeni, Putinas taikstėsi važiuoti į šitą Briko šalių suvažiavimą, Pietų Afrikos Respublikoje, kuri irgi yra signatarė Romos statuto. Tie sako, žinot, mūsų Respublika laikosi tarptautinių įsipareigojimų, tai supras, kad atskrisi, mes turėsim tave suimti. Ir čia Putinas nebeišdryso važiuoti, nevažiavo, Lavrovos vietoje nuskrido. Skaičiau, kad buvo jie beveik ir sutarę su Meksikos prezidentu, ten toks kairysis yra, Obradoras. Kuris dabar įtaisė nemokamus autobusus pervežti nelegaliem bėgliam į Ameriką. Jis jau su autobusais pasitiks prie pietų sienos Meksikos ir nuveš prie šiaurinės sienos, kad jie nevarktų vaikščiodami per Meksiką. Nu va, toks prezidentas. Tai jis irgi būtų Putiną priėmęs, bet, žinai, skristi irgi reikia per svetimas erdves, tu ten su naikintuvais visur nepalydėsi. O čia kažkaip pasirodė ta Mongolija, jie matyta akise, turi bendrą sieną, tiesiai iš Rusijos šmakšti vietojasi. Tai ir nuvažiavo. Bet niekas nesitikėjo, kad ten jie areštuos, aišku, to ir neįvyko, bet Ukraina išreiškė pasipiktinimą. Aš pasižiūrėjau, ar senai Ukraina yra ratifikavusi Romos statutą? Rugpjūčio mėnesį? Šiemet? Taip. Šiemet? Taip. O šiltas dar parašas Zelenskio. Dar ne patvirtintas jungtiniai taryboje neužregistruotas tas. Neratifikuotas? Turi užregistruoti. Okay. Rada ratifikavo, Zelenskis patvirtino parašų po kelių dienų. Ir tada iškeliauja į New Yorką ir jungtinių tautų būsinė, jisai turi būti užregistruotas, tas dokumentas. Bet Ukraina labai supyko, kad Mongolija taip elgiasi ir daro išimtis kažkokias. Tačiau pati Ukraina, pasirašydama sutartį, tokia išlyga paskelbė, kad... Šitas statutas negalios Ukrainos piliečiams artimiausius 7 metus dar. Kodėl?
Dėl galimų karo nusikaltimų? Dėl karo nusikaltimų. Čia yra grinai dėl karo nusikaltimų. Taip. Reiškia, jeigu mūsiškiai darys karo nusikaltimus ir jų kažkas kada nors pareikalaus, tai jie bus apsaugoti, nes mes tokią išlygą pasidarėm. Ir skaičiau aš anglų teisininkų debatus dėl to, taip, kad precedentas tą išlygą paskelbti yra, bet ne visai tikslus. Savo laiku tai padarė Kolumbija ir Prancūzija. Prancūzijai, aišku, rūpėjo Alžyro karo laikai. Taip. Ten bala žino, kas ten buvo pridaryta. Kolumbija gal irgi kariaudama su narko karteliais irgi ko nors yra pridarius. Ja. Bet jie kalbėjo apie teritoriją. Ne apie savo piliečius, kurie veikia, o apie teritoriją. Tai precedentas yra, bet precedentas yra dėl teritorijų. O dėl asmenų nėra. Iš kitos pusės Ukraina pasakė, kad jie pripažįsta tarptautinio tribunolo jurisdikciją nuo 13 metų lapkričio mėnesio, neatsimenu kelintos dienos, ta prasme, nuo Maidano dangaus šimtinės žudimo. Mhm. Nes tai galima prilyginti karo nusikaltimam ir galima prilyginti karo nusikaltimam tai, ką rusai pradėjo daryti gal Kryme, Donbase, tai kad tie pakliūtų. Tai iš vienos pusės saviškių saugai, iš kitos pusės čia kitus pakeši. Taip, kaip man patogu, taip aš sudėliosiu tarptautinę teisę, tarptautinį statutą, pasistumdysiu. Bet kada Mongolija nesilaiko, tai aš piktai suraukiu antakius ir grumoju. Kodėl jūs taip elgiatės? Mongolija dar yra įdomi šalis dėl to, kad per ją eina tranzitų dujotiekiai į Kiniją. Ir Putinas porą metų spaudė kinus, draugas jį, kad jis pasirašytų sutartį su juo, kad jie ties Sila Sibirį 2 dujotiekį. Sibiro gale 2. Kinai įsisukinėjo, nukelinėjo, numikinėjo šitą reikalą. Ir galiausia, mongolai dabar paskelbė savo artimiausių didelių planų perspektyvas iki 30 berods metų ir juose jokio tranzitinio dujotekio nėra. Mm. Reiškia, Kinai atsakė rusam per Mongoliją. Tai galbūt Putinui dar buvo reikalas pasiaiškinti, o jisai žmogus labai jautrus dujų klausimu. Kas su juo bendraudavo anksčiau, tai sakydavo, ką jisai žino, tai kur, kiek šiandien kainuoja spotė dujos ir kur, kokios atsargos šiuo metu yra. O čia jo hobi, nes byra į tavo kišenę, tai žmogus seka matyti, kiek byra, atkatų visų. Tai Mongolija tokia šalis, kuri jam patvirtino galiausia savo tuo netiesiogiai, kad Sibiro galios du nebus, o jis ten svaigo vaisiausia, kad jie vat, aha, Europa dabar negaus dujų, už tai mes visas dujas nukreipsime į Kiniją. Mhm. O Kinai sako, mes matėm, ką jūs darot su Europa, tai nenorim, kad jūs turėtumėte ant kabliuko mūsų. Turime vieną vamzdelį ir užtenka. Ačiū, viskas. Kitas atsivežam iš Kataro kur nors, tanklai vis atsiplukdo. Mhm. Dar jie gali ten atsivesti dujotekį per Pakistaną. Vienu žodžiu, šitas klausimas kainuoja Mongolijai iš tikrųjų tik reputacinę žalą. Ir nors mongolų pirmas mongolas tapęs tarptautinio tribunolo nariu buvo priimtas 23 metų gruodį. Ir Mongolija labai didžiavosi, prezidentas sakė, va, dabar pripažįstama, kad mūsų šalis iš tikrųjų laikosi tarptautinės teisės normų ir turi va tokių žmonių, ir paukš dabar va kaip gražiai pasirodo. Bet, kad tai būtų tik dėl Mongolijos, tai nieko. Yra klausimas dabar, tai kaip bus su tarptautinė teisė? Putinas nuvažiavo į Mongoliją ir nusispjovė. Ir pasakė, nu ir ką reiškia jūsų šitos sutartys, jūsų tie tribunolai? Vat noriu, važiuoju. Ir nieko jūs man. Nes iš tikrųjų instrumento nubausti nėra. Tos organizacijos veikia taip, kad jeigu tu įstoji, tai tu esi klubo narys ir tu laikaisi tvarkos.
Ir nėra įrašyta, kad tu negali tenai, pavyzdžiui, atėjęs ant stalo atsisėsti. Nu, visi žino, kad reikia už stalo sėdėti. Nebent tu labai turi gerus storus trusikus. Nu, arba betriusikų. Nu, jau, tai čia jo. Damam. Tai. Jo, jo, jo. Tai, tai čia yra vat, vienas iš tų bandymų, ne karinių būdų, o vat, tokių vojažų savo būdų. Aš manau, kad tie vojažai kartos jisai, ieškos tų šalių, kur gali važiuoti, ir juoksis iš tarptautinių organizacijų, iš tarptautinės teisės neįgalumo. Jūs šnekat apie tai, o pažiūrėkite, kokia tikrovė. Ir jeigu tik tai vakaruose kur nors įskils pasipriešinimas, ir sakys, nu, tai jau tiek buvai, tai gali ir gal ir pas mus atvažiuoti. Ta prasme, į tą pirmos kategorijos šalį kokią. Mhm. Nu ir, va, ir sutrina tau visą tą tarptautinio tribunolo veiklą. Ir jo prestižą. Tai aš manau, čia buvo toks žingsnis, į kurį daug kas dėmesio nekreipė, bet manau, kad yra vienas iš Putino veikimo prieš dabartinę pasaulio tvarką būdų. Taip, prieš tai Putinas lankėsi Baku. Mhm. Baku nėra pasirašiusi Romos statuto, jai negalioja šitie dalykai. Ir paaiškėjo, kad Baku tuo pačiu metu lankėsi toks ponas Durovas, kuris yra Telegram savininkas. Pavlikas Durovas. Paša. Kūrėjas. Neaišku, ar jis iš tikrųjų kūrėjas, gal jisai yra daugiau vadybininkas to Telegramo, nes būtent jo brolis vyresnysis yra labai gabus, talentingas, kiek man teko skaityti, matematikas, programuotojas. Ir jisai šitas programas Telegramui ir kūrė. Vkontakte iš pradžių Ta. Kūrė, kur iš tikrųjų kopijavo, ką Facebookas yra padaręs, padarė rusišką Facebooko kopiją, po to padarė šitą telegramą. Ir Durovas pats gyvena Jungtiniuose Arabų Emiratuose, bet turi Prancūzijos pilietybę. Ką jis veikė Baku, galima tik spėlioti. Ar yra sutapimas, kad jisai atsidūrė Baku tuo metu, kada ten atsidūrė Putinas, irgi galim spėlioti, ar čia atsitiktinumas ar ne. Nes ten tie kontaktai neužfiksuoti ir galima tik tai burti iš viso to. Iš tikrųjų, kaip aš suradau, nuo ko prasidėjo Durovo sulaikymas iš tikrųjų. Ne dėl kokių ten išgalvotų sąmokslo teorijų, o tiesiog Prancūzijos nepilnamečio apsaugos tarnyba aptiko didelę grupę Telegrame, kuri stumdo vaikų pornografiją ten. Tai yra draudžiama, nusikalstama. Tada jie kreipiasi į Telegramą ir sako, čia yra vykdomas nusikaltimas. Telegramas sakė maždaug, neįdomu, žodžio laisvė, dar kas nors nežinau. Gerai, tada ta tarnyba perduoda visą medžiagą Prancūzijos kovos su kibernusikalstamumu skyriui. Tas ima kapstyti, surenka medžiagą visą, kreipiasi į teisėją, kaip ir priklauso, paprašo arešto orderio. Ir žinai, jeigu jie kreipiasi ne kažką sulaikyti, o būtent Durovą, asmenį sulaikyti, tai jie turi kažkokių tikrai teisinių argumentų ir teisėjas, pasirašydamas orderį, negali taip pasirašyti Prancūzijoje, pažiūrėjęs į lubas ir sakyt, nu jo, šitas rusas, tai galima jį areštuoti. Nu taip, taip nevyksta, nes vis tiek įla iš maišo išlys ir visi supranta, kad milijardierius Durovas turės labai gerus advokatus. Tai va, Durovas žino, kad apie jį tvenkiasi debesis. Jis vis tiek skrenda į Prancūziją, nusileidžia ir ten yra areštuojamas, aišku. Neilgam, trumpam, bet jam pareikšta 12 kaltinimų, po to jisai paleidžiamas už užstatą. Ir šita veikla yra labai normali europietiško makim. Bet kai paskaitai, ką ypač tėva gerieji rusai rašo, ta liberalai, kaip jie ten save vadina, europietiški rusai,
baisisi, čia jėtus tu mano žmogaus teisės pažeistos, pažeistas žodžio laisvė ir taip toliau. Tai čia visiški niekai, absoliučiai. Todėl, kad, čia aš užsirašiau, kad nepamirščiau pasakyti, 24 metų vasarį Europos Sąjunga priėmė aktą, kaip jisai vadinasi, dėl skaitmeninių paslaugų, kuriame yra numatyta imtis priemonių apsaugoti vartotojus nuo nelegalaus turinio, prekių ir paslaugų. Ir pagal šitą aktą, jeigu yra nelegalus turinys, vaikų pornografija arba prekyba narkotikais, tu esi to akto įpareigotas apsaugoti vartotoją. Jeigu Durovui negalioja, tai jisai gali būti atsakingas už tai. Bet yra viena įdomi išlyga, kuo baudžiama. Atsakomybė taikoma, jeigu turi 45 milijonus vartotojų. Tai yra Facebook'as Europos Sąjungoje, Google'as ir Amazon. Trys. Telegramas netraukia. Telegramas turi 41 milijoną Europos Sąjungoje. Pačioje Prancūzijoje tai turi berods 11 milijonų. Tai tikrai palyginus su tuo, ką turi šitie europietiški tinklai, tai yra daug daugiau. O dar yra daugybė kitų visokių tinklų, mažesnių. Tai ta atsakomybė yra tokia, kad gali būti užblokuotas visoje Europos Sąjungoje arba gauti baudą gana riebę, 6% nuo tavo pajamų. Tai čia tokiem gigantam, tai aš įsivaizduoju, čia sumelės siaubingos turi būti. Tai va, remiantis šitais teisės aktais, Durovas ir buvo sulaikytas, ir buvo paleistas, ir bus dabar jam nagrinėjamas jo byla. Jo paties kalbos apie tai, kad čia nori pasinaudoti telegramų, suareštavo dėl to, kad jis išduotų kažkokius kodus ar dar ką nors, tai yra visiškai niekinės, nes telegramo serveriai stovi Amsterdame, ir Amerikoje. Viskas vietoje. Tu lysk į vidų narsti, kiek nori. Pretekstą tikrai gali surasti. Arba gali be preteksto niekam nežinant tą padaryti. Bet kitas įdomus klausimas, kodėl Durovas turi Prancūzijos pilietybę, jeigu, kaip sako, jisai taip šiaip savo kalba prancūziškai. Prancūzijoje nėra išgyvenęs 5 metų, kas yra minimumas norint aplikuoti. Nėra integravęsis į Prancūzijos visuomenę, kas irgi yra reikalavimas, bet jisai gauna pilietybę 21 berods metais Makrono parėdimu. Tai yra dar vienas būdas gauti pilietybę. Ne, taip, ne bendroje lėje stovėti, o gauti tiesiai iš prezidento. Ir kodėl jis tą gauna, nėra visiškai aišku, nes tie parašyta, kad jisai yra nusipelnęs Prancūzijai. Ir galimas dalykas, kad Telegram vis dėlto yra bendradarbiavęs su Liberation, yra toksai laikraštis Prancūzijoje, liberalus, kaip jo pavadinimas sako, kuris rašo, kad jo šaltiniai teigia, kad Durovas yra bendradarbiavęs su Prancūzijos saugumu ir yra padėjęs užkardyti keletą teroristinių aktų Prancūzijoje, kurie buvo rengiami per Telegram tinklą. Tai ta prasme, kad jisai čia nieko neprileidžia, jeigu šita versija yra tiesa, tai nėra taip, kad jis nieko neprileidžia. Bet jisai ir gavo atlygį už tai. Tai Durovo istorija yra tokia ir nieko čia tokio, kaip sako, lūžio taškas kažkoks, kad čia bus kažkas persvarstoma ar ką. Ne, čia bus tiesiog teismo proceso metu išsiaiškinta, ką galima daryti, ko negalima daryti, jeigu tu valdai socialinius tinklus. Taip. Baku dar yra įdomios valstybės sostinė, kadangi tai yra naftą ir dujas išgaunanti valstybė. Ir jinai tada pasirodo šalia kitos istorijos, apie kurią aš noriu kalbėti, tai apie Rusijos dujų ir naftos tranzitą per Ukrainą, kuris, nežiūrint karo, vyksta iki šiol ir šiuo metu vyksta. Ir
Ir dėl kurio Eduardas Vaitkus, mūsų stovim gerbiamas labai politikas, pasakė, kad dėl to, kad jis vyksta, tai dėl to karo ir nėra. Sako, nėra karo, nebuvo paskelbtas ir vyksta dujotiekio tranzitas. Tranzitas vyksta todėl, kad sutartis galioja. Tranzito sutartis galioja iki 24 metų gruodžio 31 dienos. Ir Zelenskis dabar pareiškia, kad jie to sutarties nebepratėse. Reiškia viskas, nutraukim. Jokio rusiškų dujų tranzito per Ukrainą nebebus. Tai čia pirmiausia yra Slovakija, Vengrija, Austrija. Ne, Vengrija ne, Slovakija, Austrija. Austrija, taip. Austrija, Austrija labiausia, tada Slovakija ir Čekija. Okay. Trys šalis. Todėl, kad Vengrija ir Serbija gaudam per turkų srautą. Mhm. Tos rusiškos dujos, kurios eina šitais srautais, tas per Ukrainą ir per turkišką srautą, yra maždaug po 16 milijardų kubinių metrų į metus. Maždaug vienodai. Ir dabar kalbam apie šitą šiaurinį koridorių, kuris per Ukrainą eina. Tai skaičiavimo stotis yra Sudžioje. Jau mes dabar visi girdėjom turbūt šitą pavadinimą, nes tai yra Kursko srityje ir dabar užimta Ukrainos. Ta pati Sudžia yra užimta. Tai Sudžioje, nežiūrint to, kad treti metai karas, dirba kartu Gazprom specialistai ir ukrainiečių specialistai, kadangi kiekvieną dieną per Sudžią prapumpuojama apie 40 milijonų kubinių metrų dujų pagal tą sutartį ir jie turi visi kartu matuoti. Vieni atiduodami, kiti priimdami. Ja. Tai žinai, tokie paradoksai. Šitie tave šaudo tavo artimuosius, o tu su jais eini į darbą kiekvieną dieną. Tai ir dabar ta teritorija yra Ukrainos rankose. Bet ir toliau dirba. Lygiai taip pat tie rusai ten sėdi ir dirba. Dabar kas laukia šitų trijų šalių? Jeigu prisimeni, 27 metai yra paskutiniai metai, kada Europos Sąjunga prieš keletą metų davė išlygą keriom šalim, kad dujotiekiais pumpuojamos dujos gali dar tekėti į Europos Sąjungą, bet iki 27 metų tik tai. O visus kitus šitus laivų kelius užrišo. Tai 27-ais tik tai baigsis, bet ukrainiečiai nusprendė šitą reikalą pagreitinti. Dabar, ar jiem tai naudinga, ar ne? Ukraina į metus uždirbdavo maždaug 230 milijonų vien tik tai už tranzitą. Gazpromas uždirbdavo 6 milijardus iš to. Kadangi Gazpromos valstybinė kompanija, tai pelnas šitas 6 milijardai eina į biudžetą ir galbūt eina karui prieš tą pačią Ukrainą finansuoti, o Ukraina už tai, kad ją finansuotų 6 milijardais, gauna 230 milijonų. Tai tiesiog košmariška aritmetika išeina. Tai galiausia ukrainiečiai nusprendė, kad galim susilaikyti nuo tų 230, bet galimi dabar įvairūs variantai. Pavyzdžiui, yra viena austrų stambi kompanija, austrimo tai turi Baumgartenę, turi didžiulį skirstytuvą. Jie perka į tenai, turi didžiulę saugyklas, iš ten jie gali skirstyti toliau. Čia yra didžiulis biznis. Bet šiaip tai žmonėms žiemą ypač tai reikalingos tos dujos yra. Mes jau buvom susidūrę su tų dujų trūkumu vienas iki, prieš porą metų. Tai yra austrų sutartys iki 40 metų su Gazpromu sudarytos. Ką dabar daryti austrom? Austrai anksčiau siūlė, kad, klausykit, mes padarykim kaip turkai, perkame dujas Sudžioje ant Ukrainos sienos ir toliau jos keliauja kaip austriškos dujos. Ar jos bus austriškos dujos, ar jos vis tiek bus kilmės šalis Rusija? Tiesiog jau, kad jos bus sumokėta Rusijai. Ir taip, austrai sumokės Rusijai. Bet ar ukrainiečiai tada turės sakyti austram, mes jūsų dujų nepumpuosime? Tai jie turės amžiną veto iš Austrijos Europos Sąjungoje dėl visko, absoliučiai.
Tai čia klausimas neaišku, kaip bus sprendžiamas. Dar grįšiu truputį prie Austrijos, bet dar vieną dalyką norėjau pasakyti. Koks dar vienas variantas yra ir dėl ko galimas dalykas Putinui reikėjo apsilankyti Baku. Azerbaidžanas parduoda, kaip sakiau, čia yra 16 milijardų pralaidumas. Azerbaidžanas parduoda 25 milijardus maždaug. Jo galios yra praktiškai išnaudotos, turi kontraktus jie, turi kam atiduoti. Bet yra variantas, kad azerai apsimeta, kad rusiškos dujos yra jų. Supranti, rusai duoda savo dujas Azerbaidžanui, o Azerbaidžanas mainais paleidžia savo dujas į ukrainiečių dujotekį ir keliauja Azerbaidžano dujos. Uždraukti Azerbaidžano dujom, kaip ir keliaut tranzitu ir gaut pajamas už tai, kaip ir nėra pagrindo. Tu turi tada samdyti, nežinau, Jamesą Bondą ar dar ką nors, kas tau atknistų visą šitą schemą ir nustatytų, kad čia iš tikrųjų yra sukčiavimas. Neaišku, ar tai bus, ar nebus. Azerbaidžanas kažkada yra užsiminęs, kad jie panašius dalykus į mainimusis dujomis nesileis, bet, žinai, rytai. Šiandien taip, rytoj vienaip, čia vienaip sakom, kitaip padarome. Tai neaišku, kaip bus. Bet austrai jau yra numatę, kad šitas tranzitas yra laikinas ir jie dar šią vasarą įkūrė vyriausybinę komisiją, kuri ištirstų Austrijos galimybės, kaip spręsti dujų klausimą Austrijai, taigi jinai ten vidury yra, neturi jokių prieigų prie vandens, bet jie gali prisijungti prie dujotekius nuo italų, nuo kroatų, kur yra LNG terminalai. Tai Austrai šitą klausimą turėtų išsispręsti. Bet didžiausias pliusas viso to nutraukimo tai bus tai, kad tose šalyse dirbantis prorusiški lobistai susilpnės. Jei iki šiol spaudžia tas valstybės prilaikyti vadžias dėl Rusijos, nesako, žiūrėkit, mes pigesnę kainą gauname už tai rusiškas dujas. Jeigu tų dujų nebeliks, tai nebeliks jau to saldainio, kurį galima mainyti į tokią nuolaidžią ar akis užmerkiančią politiką Ukrainos atžvilgiu. Taip kad čia žingsnis yra labai neblogas. Dabar einam prie kitos temos ir keliamės truputį per vandenyną ir atsidurime Amerikoje. Tai jeigu Europoje nutraukus šitą tranzitą galima tikėtis, kad bus didesnė parama Ukrainai, nes tos šalis, kurios pristabdydavo iniciatyvas, jos mažiau jas stabdys, nes neturės tų...